Jau penktus metus mokytojo dieną Prienuose žymi dar vienas įvykis – mokytojo dienos regata. Nuo 2008 metų, kai buvo pradėta ši iniciatyva, varžybų taisyklės kasmet nežymiai pasikeisdavo. Šiemet dalyvavo Veiverių, Jėzno, Žiburio gimnazijos mokinių ir mokytojų komandos, bei jungtinės savivaldybės ir visuomenės sveikatos biuro komanda. Buvo varžomasi dėl mero taurės 4 km distancijoje. Nepralenkiami buvo Jėzno moksleiviai. Jiems ir atiteko įspūdinga taurė, bei atminimo dovanos. Šiandien čia vyksta regata mero tauriai laimėti. Kiek komandų užsiregistravo? Užsiregistravę yra 5 komandos, 4 didelės ir 1 maža, tačiau galvojam, kad dar plauks ir 5 didelė valtis, kuri užsiregistravo pavėluotai, tai Birštono gimnazijos komanda. Žinau, kad čia plaukia ir Žiburio gimnazijos mokytoja. Ar jie varžosi kartu su moksleiviais? Jie varžosi mažoje valtyje ir kloja 8. Du sėdi būgnininkas ir vairininkas, jie nesivaržo, jie tradiciškai mokytai dalyvauja iš to regato jau 5 metai. Ir kaip distancija, kiek kilometrų plaukia? Plaukia mokiniai ir jungtinė komanda plaukia 4 km, 2 prieš srovę, 2 km pasroviui, mokytojai plauks 3 km pusantro prieš srovę ir 1,5 atgal. Prieš 5 metus atsirado vikingų valtys Prienuose. Ar nebuvo jokių irklavimų užuomazgų iki tol? Akademinių irklavimų užuomazgus visą laiką Prienuose ir Prienų rajone buvo gana stiprius. Tai mes ir turim olimpiečių, Stakliškietę, Kamenskaitę, amžinatilsį, dabartinį, Rolandą Mašinską. Anksčiau buvo irgi, bet dėka Arvydo Stašaičio, aš manau, ir buvusio mūsų mokyklos direktorio Aido Aldakausko, ši regata įvyko prieš 5 metus pirmą kartą ir dabar toliau vyksta. Ar nori mokiniai, mokytojai, savivaldybės darbuotojai ir kloja? Aš manau, kad nori. Jeigu Veiverių komanda sugebėjo atvažiuoti 4 kartus ir treniruotis, tai aš manau nori. Ir visi mokiniai konkurencija, kas ir kluos, yra iš tikrųjų. Kaip bus apdovanoti nugalėtojai? Nugalėtojai mero taure, visos kitos komandos diplomais ir saldžiais prizais. Aš nešiojau suprėžytas kelias ir nieko klausyti nenorėjau. Oi, pas mane dėlopoji, į namus vieną kartą atėjo. O, meilė, tu mane nugalėjai. O, žvaigždė, vėl man šviesą minėjai. O, meilė, tu mane nugalėjai. O, mano žvaigždė, vėl man šviesą minėjai. Dienos plakai išleidau, aš gyventi visą kas kitėjau. Su draugais gatvė gerdau vyną. Sveikinam nugalėtojus, kaip pavyko? Labai gerai, sekėsi viskas gerai, stengiamės. Iš tikrųjų, iš visų jėgų labai kovojam. Ar tai ilgų treniruočių nuopelnas ar talentų? Grynai talento, nes mes visi sportiškai esam. Taktikos pas mus nedaug, bet jėga turbūt nugalė. Kodėl jas ne taip mylimas ir klavimas? Nežinau, ar jis mylimas labai jas ne. Bet turbūt, kad mes stiprus gal. Ar pavyksta, ar noriai ir kluoja žmonės, ar pavyksta pritraukti juos? Tikrai taip. Kaip daug laimėm, iš tikrųjų, tai jo. Jūs aplenkėt ir pirmuosius, kurie startavo mokytojus. Kaip šitai pasisekė? Galbūt jie pasidavė? Ne, kadangi jų 8 vietėje, tarp ne, valytis, tai gal jiems vis tiek lėčiau gal šiek tiek ir kluojasi. Bet nesu aplinkėm, nežinau, kažkaip pavyko. Kaip sekėsi distancijoje? Puikiai. Kelintą vietą užimė. Atrodo, kad antri. Buvo valty 3 direktoriai ir 1 lyderis. Ar nenukrypot nuo kursų? Ne. Ne. Tiesiai, sukom ir grįžom. Jo, nenukrypom. Ar noriai ir kluoja mokytojai, ar nesunku surinkt komandą? Nežinau, reikia Daliaus klaus, bet manau, kad ne. O šiaip tai
kviesčiau visus irkluoti. Čia labiau yra mokinių varžybos, kaip jūs iš vis nusprendėte čia dalyvauti? Šiaip tai yra mokytojų regata 2012, tai manau labai šaunu, kad mokiniai prisideda ir būtų gerai, kad mokytojai prisidėtų, bet yra kaip yra. Kaip vertina tokius renginius, ar jie reikalingi, ar kelia fizinį aktyvumą mokinių? Tai manau, kad tikrai reikalingi ir aišku, ne tik mokiniams, bet ir mokytojams, vat mokytojo diena, tai ir mokytojai susibūrė į komandas ir mes savivaldybė padarėm savo komandą. Taip turbūt skatinamas tas komandinis darbas, nes čia tas ypač aktualu ir klojant viską daryti kartu sutartinai, tai ir gyvenime. Tai svarbu. Kaip galvojat, kodėl tik kartą metuose rengiama regata, galbūt vertėtų gale vasaros, kuomet atšyla orai? Kodėlgi ne, aš tai galvoju, kad galėtų būti ir ne kartą metuose, bet čia gal yra kitos problemos, galbūt finansinės, organizacinės, nežinau, tiesiog, bet kuo daugiau tokių renginių, to geriau. Ar Prienuose mylimas ir klavimas, ar mėgstam? Na, jeigu žiūrint į sportinius pasiekimus, tai iš tikrųjų yra ir klotojų tikrai pasiekusių gerų rezultatų ir tas irklavimas čia vystomas, bet šitas irklavimas būtent vikingų laivais, tai čia yra daugiau toksai sveikatinimas, sakyčiau, ne varžybinis, bet tiesiog dėl sveikatingumo. Kaip jūsų komandai sekėsi šiandien? Gerai, viskas gerai. Nesvarbu, mes atplaukėm paskutiniai, nusileidom mokiniams, bet čia viskas normalu. Iš tikrųjų, visi jaučiamės gerai, visi laimingi, pasportavom, pajudėjom, ko daugiau reikia.